Mano vardas Flipsas ir aš gyvenu mažame, beveik visų pamirštame kaime. Mūsų kaimo pačiame centre daugybė šimtmečių stovėjo senas šulinys. Tai nebuvo tik vandens šaltinis, tai buvo mūsų kaimo širdis. Prie jo sukosi visas gyvenimas – tradicijos, kasdieniai rūpesčiai, džiaugsmai ir viltys. Anksti rytais, vos pasirodžius pirmiesiems saulės spindulioms, moteris rinkdavosi prie šulinio su moliniais ąsočiais. Jų juokas, pokalbiai ir ąsočių skambesys sukurdavo gyvybės muziką, kuri pasklisdavo po visą kaimą. Vaikai žaisdavo šalia, lakstydavo basi, o senoliai sėdėdavo po medžiais, gurkšnodami arbatą ir dalindamiesi istorijomis iš praeities. Mano močiutė visada sakydavo, kad šulinio vanduo buvo ypatingas, nepaprastai šaltas ir saldus. Ji tikėjo, kad tas vanduo buvo palaimintas, nes maitino ištisas kartas. Karštomis vasaros dienomis tas vanduo atrodė lyg gėrimas iš rojaus. Juo girdėme gyvulius, laistėme laukus, malšinome troškulį. Atrodė, kad jis niekada neišseks. Tačiau laikai keitėsi. Lietaus kasmet vis mažėjo, požeminio vandens lygis slūgo. Ir vieną dieną atėjo ta diena. Diena, kai mūsų šulinys išdžiūvo. Niekada nepamiršiu tos dienos. Po rytinės maldos tėvas, kaip visada, nuėjo prie šulinio pasisemti vandens. Aš ėjau kartu su juo, nešdamasis ąsotį. Kai jis nuleido kibirą, šis pakilo tuščias. Tėvas bandė dar kartą. Ir trečią. Nieko. Aš mačiau, kaip jo veide atsirado nerimas, kokio dar niekada nebuvau matęs. Jis pasilenkė ir pažvelgė į šulinio dugną. Ten buvo tik drėgna žemė. Vanduo buvo dingęs. Tas žvilgsnis tėvo akise iki šiol drasko mano širdį. Žinia pasklido po kaimą akimirksniu. Žmonės rinkosi prie šulinio, sukrėsti, išsigandę, pasimetę. Vieni sakė, kad tai laikina, kad su lietumi vanduo grįš. Tačiau senoliai tik purtė galvas. Jie suprato, kad bėda rimta. Mano močiutė, išgirdusi naujieną, pravirko. Jie atėjo prie šulinio, lietė jo sienas lyg sergančio artimojo kūną. Šis šulinys buvo čia dar prieš mano vestures, verkė ji. Jo vanduo buvo toks saldus, toks šaltas. Ką mes dabar darysime? Ta diena visas kaimas suprato, gyvenimas niekada nebebus toks pats. Kai šulinys išdžiūvo, prasidėjo kasdienė kova dėl vandens. Už 3 kilometrų gretimame kaime buvo rankinė vandens pompa. Kiekvieną rytą dar prieš aušrą žmonės tamsoje išeidavo jos link. Mano sesuo Fatima ir brolis Ali eidavo kasdien, nešdami sunkius indus ant silpnų pečių. Grįždavo išsekę, kojos nutrinusios pūslėmis, pečiai skaudėjo, tačiau pasirinkimo nebuvo. Kaip galima gyventi be vandens? Prie pompos nuolat būdavo eilės, nes atvykdavo žmonės ir iš kitų kaimų, jų šuliniai taip pat džiūvo. Kartais kildavo barniai dėl eilės ar vandens kiekio. Mano tėvas sakydavo, kad vanduo pavertė žmonės priešais. Turtingesni kaimo gyventojai pradėjo užsakinėti vandens cisternas, bet jos buvo brangios. Tokios šeimos kaip mūsų to sau leisti negalėjo. Gyvuliai taip pat kentėjo. Ožkos ir karvės silpo, pieno sumažėjo, kartu dingo ir mūsų pajamos. Atrodė, kad problemos spaudžia iš visų pusių. Mano tėvas, kadaise stiprus ir viltingas žmogus, labai pasikeitė. Nerimas nuolat temdė jo akis, o bemiegės naktys tapo įprastos. Jis vis galvojo, kaip parūpinti vandens savo vaikams. Jo veide atsirado gilesnės raukšlės, plaukai pradėjo žilti. Anksčiau jis eidavo į darbą šypsodamasis, dabar nuleidęs galvą. Dažnai mačiau jį stovinti prie išdžiūvusio šulinio, žiūrinti žemyn ir laukianti stebuklo. Jo pečiai buvo nusvyrę, kvėpavimas sunkus. Kartais pastebėdavau, kaip jis tyliai braukė ašaras. Jis ūkininkas, bet kaip gali išgyventi laukai be vandens? Mūsų kviečių ir ryžių laukai išdžiūvo. Metų darbas ir svajonės virto dulkėmis. Namuose jis valgė mažai, kalbėjo dar mažiau. Mama ragino jį valgyti, bet jis tik atsakydavo: nesinori. Aš žinojau, tai ne alkis, tai buvo nerimas, kuris smaugė jį iš vidaus. Jam buvo nepakeliama matyti savo vaikus ištroškusios.
Mano jauniausia sesutė Aiša, kuriai tik 8, nebeina į mokyklą. Ji kiekvieną rytą turi eiti parsinešti vandens. Matyti sunkų indą ant jos gležnų pečių skaudžiausia, ką esu patyręs. Anksčiau ji juokdavosi ir žaisdavo, dabar visada pavargusi. Jos knygos užrakintos spintoje, o gal ir jos ateitis kartu su jomis. Mano brolis Ali 15. Vandenį neša 2 ar 3 kartus per dieną. Jo mokslai suprastėjo, sveikata silpsta. Jis liesėja, silpsta, kartais matau jį sėdinti pakelėje, bandantį atgauti kvapą. Sesuo Fatima 12 padeda mamai namuose, bet vandens trūkumas viską apsunkina. Nėra kuo skalbti, plauti indų ar net mūsų pačių. Mes liekame purvini, kad sutaupytume vandens. Aš taip pat nešu vandenį, man 17, bet jaučiuosi senas. Naktimis jaučiu troškulį, bet negeri, taupau. Džiaugsmas dingo iš mūsų gyvenimo. Mano močiutė, kuriai daugiau nei 80, kenčia labiausiai. Kiekvieną dieną jis sėdi prie sauso šulinio ir verkia. Ašaros nesustoja tekėti iš jos pavargusių akių. Ji prisimena praeitį, laikus, kai šulinius niekada nebuvo tuščias. 15 dešimtmečių aš ploviau veidą šio vandeniu, sako ji. Mano dukros užaugo jį gerdamos, mano sūnus tapo vyrais. Dabar, pasak jos, šulinys mirė, kaip ir jos gyvenimas. Ji prisimena vestuves, šventes, susibūrimus, kurie visada vykdavo aplink šulinį. Ji sako, kad šulinys buvo kaimo siela. Dabar tos sielos nebėra. Kartais ji kalba su šuliniu kaip su senu draugu. Kodėl mus palikai? Klausia ji. Ar mes tavęs nevertinome? Jos skausmas plėšo mano širdį. Jis silpsta, dažnai serga. Gydytoja sakė, kad ją žudo dehidratacija ir sielvartas. Vandens trūkumas atnešė naujas nelaimės. Dėl prastos higienos kilo ligų protrukiai. Vaikai sirgo viduriavimu, karščiavo. Ligoninė buvo toli, o pinigų gydymui neturėjome. Kai kurie žmonės buvo priversti gerti nešvarų vandenį, dar labiau blogindami situaciją. Mano dėdės 5 metų sūnus Hamza sunkiai susirgo ir turėjo būti vežamas į miestą. Gydymas kainavo tiek daug, kai dėdė pardavė papuošalus. Gyvuliai pradėjo gaišti. Karvės, ošės, buivovai – tai buvo mūsų pragyvenimo šaltinis. Be jų dingo ir pajamos. Kai kurios šeimos buvo priverstos palikti kaimą ir išvykti į miestą. Kas yra gyvenimas be vandens, sakė jie. Kadaise gyvas kaimas tapo tuščias. Namai ištuštėjo, parduotuvės užsidarė, mokykloje liko vos keli vaikai. Net medžiate tapo tylesnė, trūko vandens apsiplovimui. Nors sausas apsiplovimas buvo leistinas, širdis liko sunkios. Mes bandėme kreiptis į valdžią. Kaimo seniūnai lankėsi kabinetuose, prašė vandens tiekimo, gręžinių, cisternų. Atsakymai visada buvo tie patys. Imsimės veiksmų, byla perduota, palaukite biudžeto. Praėjo mėnesiai ir nieko neįvyko. Atvyko ir nevyriausybinės organizacijos, fotografavo, žadėjo ir dingo. Bandėme padėti savo patys. Kaimo žmonės surinko pinigų ir bandė seklų gręžimą, bet vandens nerado. Inžinieriai sakė, kad vanduo yra giliau, bet tam reikėjo pinigų, kurių neturėjome. Giminaičiai iš miestų siuntė šiek tiek pinigų, bet tai buvo laikina. Kiek ilgai galėjome užsakinėti cisternas. Neviltis augo. Kai kas sakė, kad kaimas išnyks, bet ši žemė mūsų tapatybė. Čia gyveno mūsų protėviai. Kaip galime ją palikti? Kai viskas atrodė prarasta, pasirodė viltis. Iš miesto atvyko jaunas inžinierius Karimas, kilęs iš mūsų kaimo. Pamatęs mūsų padėtį, jis buvo sukrėstas. Jis pažadėjo padėti. Karimas atsivežė vandens specialistus, buvo atlikti tyrimai. Jie patvirtino, vanduo yra giliai po žeme. Karimas kreipėsi į draugus, verslininkus, organizacijas. Jis pasidalino mūsų istoriją socialiniuose tinkluose. Po truputį pradėjo plaukti aukos. Per kelias savaitės surinkome pakankamai lėšų giliam gręžiniui. Visi dirbo kartu – vyrai, moterys, vaikai. Atvyko technika, darbas vyko dieną ir naktį. Mes nuolat meldėmės. Mano močiutė kasdien kėlė rankas į dangų. Tėvo akise vėl atsirado viltis. Mes, vaikai, pajutome naują jėgą. Gal gyvenimas pasikeis, gal vanduo sugrįš. Ši istorija dar nesibaigė. Mes vis dar nežinome, ar vanduo bus rastas. Tačiau vieną pamoką jau išmokome. Vanduo yra gyvybė, o mes jo nevertinome. Niekada neįsivaizdavome, kad šulinys, kuris maitino mus šimtmečius, gali išdžiūti. Mes švaistėme vandenį, perlaistėme laukus, nekreipėme dėmesio į tausojimą. Dabar, kai vandens nebėra, supratome jo vertę.
Tai ne tik mūsų kaimo istorija. Milijonai žmonių pasaulyje kenčia nuo vandens trūkumo dėl klimato kaitos, mažėjančių kritulių ir neatsakingo požeminio vandens naudojimo. Mes turime pabusti, turime taupyti vandenį, naudoti jį išmintingai, rinkti lietaus vandenį, sodinti medžius. Prašau jūsų visų, vertinkite vandenį. Kai atsukėte čiaupą, prisiminkite tuos, kurie trokšta vieno lašo. Mano močiutė vis dar kasdien eina prie šulinio ir laukia.